Sveiki gyvi. Jūs žiūrite laidą visiems, kam patinka gyvūnai ir apie juos nori žinoti dar daugiau. Mes jums pasakojame tiek apie augintinius, tiek ir apie laukinės gamtos gyvūnus. Na, o šiandien laidoje matysite. Rubrikoje Paukščiai mūsų kieme svečiuojasi spalvingosios sniegenos. Patarimai, kuo jas lesinti, o taip pat, kokių produktų nevertėtų duoti namuose auginamoms papūgoms. Priminsime apie tyliuosius Afrikos šunis ir pratęsime praėjusio laidoje kalbėjusių kinologijos ekspertų įžvalgas apie pokyčius karantino metu. Praėjusio laidoje pasakojame, kodėl kai kurių veislinių šunų palikuonims neišduodami kilmės dokumentai ir kodėl verta rinktis veislinį šunį tik su kilme patvirtinančiais dokumentais arba tiesiog paprastą šaunų mielą šunelį, tarkim, iš prieglaudos. Šiandien ekspertai Julija ir Viktoras, kurie taip pat yra ir tarptautinės kategorijos šunų ekspertai dirbantys parodose, bei abu veisėjai dalinasi įžvalgomis apie pokyčius įvykusius karantino metu. Nerimas darbas iš namų, žinoma, atsiranda daugumai žmonių galimybę pagaliau įsigyti šuniuką. Ir kai prasidėjo tas didžiulis pirkimas prieš metus, tai dauguma veisėjų tikrai buvo ir nustebę, ir pašiurpę, nes paprastai skaičiuoja, kai šunį imi 10 metų. Šuniuko įsigijimas, kai daugiau laiko praleidžiate namuose, puiku. Tačiau turite apmąstyti ir kaip jau ginsite, kai teks grįžti į mokslus ar darbus. Aišku, labai gerai, kai yra susidomėjimas, gali su žmonėmis dirbti, jiems viską aiškinti, tuos šuniukus globoti. Tačiau vis dėlto, o kas bus po to, o kaip praeis? Veisėjai pastebi, kad šuniukų poreikis karantino metu padidėjo. Manau, kad daugumas veisėjų tikrai nedidino savo veisiamų gyvūnų skaičiaus. Tačiau atsirado rinka. Ir čia sujuda daugintojai. Nes nėra svarbu, ar ten 2 narve, ar 3 narve, kai nelabai tau rūpi to šuns gerovė. Ir prasidėjo veisimas, beprotiškas veisimas, pardavinėjimas. Ir iš tikrųjų iškilo tokio problema. Galima pastebėti, tai tas prasidėjo nuotolinis darbas, visi sėdė namuose. Nu, yra pas mus ir tokių kaip verslininkų. Jie nusprendė vis tiek sėdėm namuose, kodėl mums irgi nepadaryti biškių pinigėlių iš mūsų šuniukų. Ir labai padaugėjo tų vadinamų paprastų kergimų. Aš nesakau, kad ten blogi šunys ar dar kas nors. Aišku, veisimo reikalavimus žmogus išpildės, gal jis ten buvo ir parodose ir taip toliau, bet pavyzdžiui, dabar vat, reikia atsargiau žiūrėti, kas tėvas tų šuniukų bus, nes nieks niekur negali dabar išvažiuoti. Gerai, jeigu yra pas mus kokių kaip patinų reproduktorių, su kuriais galima sukerti, kurie duoda gerus šuniukus. Bet labai reikia atkreipdėmėsi, kad nebūtų, kaip sakyt, šuniukai iš gretimų laiptinių. Mišrūnai tai yra, kai maišo kitas dvi veislės. Tai vat, paskutiniu metu irgi labai populiaru daryti ant jų pinigus. Tie mūsų tikrieji veisėjai, ten jie darosi testus, važiuoja vat, netgi tokia situacija, važiuoja Slovakiją, kergimą. O kiti nieko nesistengia, tiesiog kepa tos šunys ir viskas, paklausa yra ir viskas. Aš manau, kad lygiai taip pat kaip ir perkant kitus pirkinius. Kaip žmonės, kurie apsigavo per pandemiją, atsisiusdami iš tolimų šalių, labai gerus daiktus, už pigiai ir pigiai sumokėję. Dažniausiai atvažiuodavo arba ne tie daiktai, arba kažkas, na, tikrai apgavystės būdavo. Tai čia lygiai tas pats, jeigu pradeda aiškinti, kaip čia viskas gerai, gražu, kad čia tie dokumentai nieko nereiškia, kad jis labai sveikas šuo, o dar sveikesni mišrūnai. Na, visos tos senos tiesos, kurios jau senai buvo paneigtos. Be abejonės, aš visada žmonėms patariu, jeigu jūs pradedate kalbėti su žmogumi ir nesusikalbat, tai geriau iš ten šuniuko net nepirkite. Kaip jau žinote, geriau įsigyti neveislinį, mielą šuniuką iš prieglaudos, negu pirkti neva veislinį, bet be dokumentų. Praėjusio laidoje pasakojame, kokiais atvejais dažniausiai veislinių šunų palikuonims kilmės dokumentai neišduodami. Be to, niekada nepirkite gyvūnų impulso pagauti.
pasidomėkite laikymo sąlygomis, priežiūra, būsimo augintinio poreikiais. Ir tik viską apsvarstę, bei numatę lėšas ne tik gyvūno įsigijimui, bet ir jo laikymui, pavyzdžiui, skiepams, ėdalui ir kitiems būtiniems dalykams, taip pat ir rinkitės savo gyvūną atsakingai. Smagu, kad rašote, jog džiaugiatės laidoje mūsų gyvūnai rodomais Lietuvoje gyvenančiais paukščiais. Šiandien rubrikoje Paukščiai mūsų kieme svečiuojasi spalvingos juodgalvės sniegenos. Žiemą, kai žemę ir medžius užkloja purus sniegas, už lango galite pastebėti vienus ryškiausių Lietuvoje paukščių – juodgalvės sniegenas. Už žvirblius didesni paukšteliai nebegali pasislėpti tankioje medžių lapijoje, tad švieste šviečia iš tolo. Tiesa, pirmiausia pastebime juodgalvių sniegenų patinus. Tik jie pasipuošia ryškiai raudonų plunksnų apdaru. Viršugalvis taip pat aplink snapą ir gerklė juodi, net melsvo atspalvio. Nugara ir pečiai pilki. Sparnai su balta skersine juostele. Snapas juodos spalvos ir tvirtas. Pamatėte patiną, dairykitės ir patelės. Ji turėtų būti visai šalia. Tiesa, patelių plunksnos netokios ryškios. Priekyje elegantiškos pilkšvai rudos spalvos. Tai monogaminiai paukščiai. Pora sudaro visam gyvenimui. Juodomis sniegenos, aiškia sniegenos, juodgalvės minta sėklomis. Ir paprasčiausiai jos yra tokios gan didelės lapukės, jų, sakysim, pastebėjimas normalių sezono metu, sakysim, vasarą, rudenį yra gan sudėtingas, nes jis labai pasislėpia. Tuose pačiuose eglynuose, aiškia, jas pastebėti yra sudėtinga, daugiau mes girdim, gal daugiau girdim garsus. Juodgalvės sniegenos gyvena miškuose, įvairiuose parkuose ir soduose. Pritrūkusios taip mėgiamo lesalo, gamtoje randamų sėklų. Juodgalvės sniegenos atskrenda arčiau lesyklų. Čia jos dairosi skanėstų. Norint pasiviliuoti juodgalvės sniegenas į lesyklas, tai reikėtų pabert saulėgražų, sakysim, nekeptų, nesūdytų, paprastų saulėgražų, kurias jos išsigliaudo pačios. Arba džiavintų šermukšnių galima padėti, galima smulkintų riešutų lazdynų galim padėti. Galim kažkokių tai netgi iš kluono, iš šieno visą laiką iškrenta visokios sėklos, tokios kaip pakulos vadinamos. Tai vat netgi galima tų papilt, kadangi jos išsirenka pačios sėklas ir tomis sėklomis maitinasi. Kai kurie nustemba sužinoja, kad sniegenos aptinkamos Lietuvoje visus metus, taip pat ir vasarą. Šiltuoju metų laiku juodgalvės sniegenos gyvena mišriuose lapų miškuose, kuriuose yra eglių. Daugiau pasislėpia eglynuose, tai mes daugiau girdim garsus jų skleidžiamus, negu patį paukštį pamatyti. Bet kadangi žiemą nukrenta visi lapai, reiškia, tada mes jas dažniau pamatom. Jos visus metus gyvena Lietuvoje ir per Lietuvoje, suka lizdus, gali sukti ir tujose aukštuose, gali sukti eglėse, reiškia, suka lizdelius, veda vaikučius ir taip toliau. Dalis sniegenų iš šaltesnių kraštų pro mus migruoja kur šilčiau. Migruoja gan toli, bet, sakysim, tikslesnių duomenų, kurios migruoja, yra sunku nustatyti, kadangi mes dar pakol kas jų mažai žieduojam. Juodgalvės sniegenos paplitusios gana plačiai. Eurazijos vakaruose, nuo Atlanto iki Ochotsko jūros, taip pat Japonijoje, Kamčiatkoje, Eurazijos rytuose. Sniegenos gyvena ir Užbaikalėje, ir Kaukaze, ir Britų salose, kur beje pridaro nemažai žalos, kai nuskabo vaismedžių pumpurus, bei ženkliai sumažina derlių. Ryškiai raudonas sniegenas Lietuvoje labiausiai pastebime, kai aplinkui balta ir daug sniego. Gal todėl jas vadiname tokiu vardu.
Tiesa, sniegas greičiausiai nepatinka ne tik sniegenams, bet ir šiam, jas išbaidžiusiam iš Graikijos į Lietuvą atkeliavusiam katinui. Bet tai jau visai kita mūsų gyvūnų istorija. Spalvingos papūgos praskaidrina net ir niauriausią dieną. Tam, kad paukščiukai augtų sveiki ir laimingi, būtina žinoti ir šį bei tą daugiau apie jų mitybą. Kai kurio žmonių naudojamo maisto, o gamtoje papūgų taip mėgiamo lesalo, namuose laikomoms augintinėms duoti negalima. Ir netrukus sužinosite, kodėl. Vienas mirtinai pavojingų produktų – avokadas. Nelaisvėje laikomoms papūgams taip pat nerekomenduojama duoti vyšnių, slyvų ir mangų su kauliukais. Nors be kauliukų puikiai tinka. Tokių vaisių kauliukuose yra nuodingų medžiagų. Kodėlgi gamtoje papūgos nenusinuodija, nors triauškia vaisius su viskuo? Lietuvos zoologijos sodo atstovė Rasa Mikuličienė portalui Mūsų gyvūnai atskleidė daugam iki šiol nežinomą paslaptį, kad gamtoje papūgos naudoja ir priešnuodį, lesa specialų molį, į kurio sudėtį eina kaolinas, neutralizuojantis kenksmingas medžiagas. Nelaisvėje tokio priešnuodžio sparnuočiams nepateikiama, todėl būtina pasirūpinti, kad kauliukų paprasčiausiai negautų. Tačiau yra daugybė sėklų, tinkančių namuose auginamoms papūgoms. Cukinija, patisonas, melionas gali būti patiekiami ir su sėklomis. Taip, kaip ir lesinant paukštelius lesyklose žiemą, taip ir papūgoms negalima duoti juodos duonos, mat joje esančios medžiagos gali sukelti gūžio uždegimą. Batonas yra menkavertis pašaras, nuo jo papūga nežus, tačiau geriau patiekti maistingo lesalo. Pavojingiems papūgoms produktams taip pat priskiriamas česnakas, žalia bulvė, prieskoninės žolės, petražolės, krapai, kalendros, bazilikai, jų taip pat neturi būti papūgų racione. Saugokite paukščiukus, kad neprisilestų šokolado, kavos, sūdytų bulvių traškučių ir kitų sūdytų produktų, pavyzdžiui, saulėgražų ar kepintų riešutų su druska. Jeigu paukštis tą pačią akimirką ir nesusirgs, visgi jam pasireikš sveikatos sutrikimai ir gali net iškeliauti į papūgų vaivorykštę šalį. Šie patarimai tinka dažniausiai namuose laikomoms papūgoms, banguotosioms papūgėlėms, agaporniams, žolinėms papūgėlėms, vidutinėms papūgoms žako, amazonėms, korelams, didžiosioms papūgoms kakadu, aroms ir kitoms. Nedideli, dailų šunys – basendžiai – tai vienos seniausių pasaulyje šunų veislių atstovai, kilę iš centrinės Afrikos. Pirmą basendžį įsigijau prieš 16 metų. Užkabino, kad neloja, kad iš Afrikos, kad jie kaip parkliukai maži, kad neturi kvapo, ten jų nebijo kiti gyvūnai, nes neužuodžia ir su arkliais labai draugauja. Aristokratiškos išvaizdo šunų veislė mena faraonų laikus. Labai panašių į šiuo šunis atvaizdų, skulptūrų rasta ir senovės Egipto valdovų kapavietėse.
Basendžiai nuo neatmenamų laikų Afrikoje naudojami medžiokliai. Įdomu tai, kad kai kurios gentys net ir mūsų laikais traukia medžioti su tokiais riestuodegiais šunimis. Nešasi juos ant pečių, nes jie, kadangi maži, jie turi aukštai iššokti, kad kažką pamatytų, jie neša ant pečių ir jeigu žmogus pamatė, kad kažkas ten prieky yra, paleidžia basendžį. Ir jisai tada jau persikia, jie dažniausiai gaujo maina. Basendžiai padeda medžioti įvairius gyvūnus, laukinius šernus ir net afrikines nendryninės žiurkės. Jie specialiai ruošiami ir liūtų medžioklėms. Šunys tokie vikrus ir greiti, kad liūtą gali tiesiog įsekinti. Taip pat basendžiai veja žvėris ton pusėn, kur reikia medžiotojams. Puikiai suranda kiaušinių dėtis. Darbuodamisi, jie naudojasi ir uoslę, ir regą. Kadangi tokie šunys labai tylūs, kad girdėtų, kur laksto, šeimininkai po kaklu jiems kabina iš afrikinių palmių riešutų kevalų pagamintus varpelius. Judamai širdžiai panaudojant medinę lazdelę ar beždžionės kauliuką. Ir dar jie kaip kultiniai gyvūnai Afrikoje. Šamanai laiko ir skaitos, kuo daugiau basendžių turi, tuo yra stipresnis šamanas. Juos aukoja ir, tarkim, šeimai, kurios basendžių paukojo, tai yra didžiulė garbė Afrikos tuose kaimuose. Basendžių akys tamsios, migdolų formos. Šios veislės šunį galite atpažinti iš raukšlėtos kaktos ir suriestos uodegytės. Tai puikūs vaikų draugai, bet kadangi yra energingi, labiau tinka bendravimui su paaugusiais vaikais. Visgi ir juos vertėtų perspėti, kad neatrietinėtų basendžių uodegų, nes nemokėdami to daryti gali net sužaloti šunį. Dėl ko pas juos susuktos uodegos? Tai basendžis vis tai yra gamtos sukurtas šuo ir jisai neturi nieko nereikalingo ar tarkim kažkas, kas jam trukdytų išgyvent. Tai ir ta uodega yra susukta dėl to, kad juos džiunglėse, kai jie bėgioja beždžionės, čiumpa už uodegų ir kad jų nepagautų, nenutemtų. Tai jiem yra ta uodega automatiškai susirietė, kad būtų saugiai. Basendžiai yra 4 spalvų pripažinti mūsų FCI standarto. Tai yra tigriniai su baltu, rudi su baltu, juodi su baltu ir trispalviai su baltu. Tai aš šiuo metu turiu tik tai juodi su baltu ir rudi su baltu. Šiaip Afrikoje juodų nelabai yra. Lietuvoje rudi. Rudi su baltu, klasika, kaip aš sakau, bet pat, važiuoju, užsienis, tai juodi labai pagrindė, tigrinius labai mėgsta užsienis. Rečiausiai yra trispalviai, nes tai yra recesyvinis genas, kuris turi būti abu tėvai nešantys tą geną, kad tu gautum trispalvį, todėl sudėtingesnis veisimas. Basendžiai labai sumanus ir gudrus. Jie daugelį metų veisti kaip savarankiški medžiotojai. Tokiems šunims būtina ne tik fizinė, bet ir protinė veikla. Įvairios šunims skirtos užduotėlės. Kitaip basendžiai gali patys prisigalvoti šeimininkams kiek netikėtos veiklos. Šeimininkas turi turėti labai gerą humoro jausmą, nes jie tokie kaip klounai. Tai jiems, pavyzdžiui, užlipt kažkur ant spintelių, atsidarius stalčius, iškrausti šiukšliadėžės. Aktyvus, turi būti žmogus aktyvus. Truputį pamišęs šeimininkas gali su basendžiai sutart. Ir aišku, toks žmogus, kuriam nereikia šuns vergo. Nes basendžiai jie nevergaus. Jie neklauso, jie yra su savo nuomone, jie, kaip aš sakau, yra laisva siela ir reikia su jie mokėti kažkaip susitart. Basendžiai nedideli, švarų šuniukai, praktiškai neloja. Kailio sąlyginai nedaug. Tinka auginti net ir miesto bute. Kvapo neturi, šeriasi minimaliai. Aišku, plaukas negali kažkur išgaruotis, tai yra. Labai daug žmonių, kas turi alergijas laiko. Net, aišku, patogu dydis. Veisėja vardina ir šios veislės atstovų trūkumus. Jie
nelabai draugiškai su kitais šunim. Jie pirmiausia bando parodyti, kad aš drąsus, kietas, o paskui jau aiškinas, ar čia draugauti. Tai vat žmonėm, kurie tarkim tikisi, kad pasims basindžiai ir bus ten šunų aikštelių draugas, tai jau reiktų rinktis kitą veislę. Jeigu tu tikies, kad basindžiai tavęs klausys, taip, namuose jisai taisyklių klausys, bet jeigu išeis laukia ir jisai pamatys kažką įdomiau, jisai gali būti idealiai dresuotas, jisai nepaklus. Jeigu jisai pamatys katiną ar kažkokį gyvūną, jisai bėgs, nubėgs, žvėrį gali nusivyti ir paskui, aišku, grįžtant gali neaišku, kur nuklyst. Ilgiausia, ką sulaukus, tai 2 valandas. Grįžta toje vietoje, kur paleidi, reikia labai saugiai, kur nėra, tarkim, kažkokių svetimų šunų, kur nėra, kur mašinos, tarkim, kuo toliau nuo kelių, nes pagrindinė žūtis basindžių tai yra keliuose po mašiną. Basindžiai – primityvioji šunų veislė, kuri susiformavo pati natūralios atrankos būdu. Ir nors šiuolaikiški basindžiai kiek padailinti, visgi išlaikė gerąsias savybes. Beje, tokie šunys dažniausiai yra labai sveiki. Mes pas veterinarą tik pasiskiepyti apsilankom. Aišku, jeigu perka iš normalaus veisėjo padaryti genetiniai tyrimai, kurių perduodamų lygų, tai jie praktiškai labai sveiki šunys. Jie ilgamžiai, 15-16 išgyvena, taip jau yra net, žinau, 19. Šiandien tiek. Galite mums rašyti elektroniniu paštu, o taip pat susisiekti Facebook'o paskyroje mūsų gyvūnai TV. Laidos įrašą galite peržvelgti lrytas.tv. Šiandien tiek. Su jumis buvau aš, Rasa, ir laida visiems, kam patinka gyvūnai. Pasimatysime po savaitės. Iki.